Kol dar gyvenu užupyje, reikia naudotis progą ir išeiti pakvėpuoti šviežiai užterštų Vilniaus oru. Video kelionę pradedu nuo Jono Mekos skersvėjo. Leidžiantis į apačią, jau pastebiu kažkokias šviečiančias varpas. Nei kiek jos manęs nesujaudino, todėl einu toliau į šviesą. Į Bernardinų vienuolyną. Tolumoje, vos už kelių šimtų metrų, matosi Trijų kryžių kalnas. Keletas žmonių stovi po lašančio vandens projekciją. Jei vanduo būtų tikras, prie tokio šalčio nebelašėtų iki pat pavasario. Bandantys emigruoti šviestuvai, bet pririšti prie pareigų. Tikrai gražiai atrodo, man patiko. Šitą instaliaciją pavadinčiau, kai nebeturi kur panaudoti policijos švyturėlių ir labai patinka siaubo filmai. Karuose verdama šviesa. Gal ant stogo terasos rasiu kažką geresnio. Sniego žvaigždūnas. Ir vėl tik ryžiai. Ir ženklai, rodantis eiti toliau. Menas yra menas ir tik autorius jį gali suprasti. Iš karto perspėju, jog kelis taškus praleisiu, nes koordinatės netikėtai pakeitė tualeto paieškos. Pirmieji bandymai Bernardinų sode. Siaubo vaizdai dar nesibaigė. Judu tolyn į tamsą, kur maloniai praleisiu laiką. Tie patys ženklai verčia mane negaišti laiką ir tęsti pradėtą misiją. Grįžtu pro parką link katedros aikštės, kurioje mane pasitiks įspūdingi šviesos efektai. Kas čia per kebabinės kioskas su trumpinančiomis LED juostomis? Kad labiau negerbti šios vietos, buvo galima dar lošimų reklamą pakabinti. Aš tikrai tikiu, kad bus geresnių objektų nei Range Rover vairuotojų vairavimo ypatumai. Kas nežino, tai čia yra prezidentūra. Iš tolo matau kvepia vaivorykštėmis. Taip atrodo, kai vienaragis pėsdo po vandeniu. Jau galima spėti, kurios žmonių grupės yra kūrėjai. Bet nieko nesakau, gera vieta pasifotografuoti. Dar šviesos kardai yra. Tame pačiame Vilniaus universiteto kieme tikrai įspūdinga projekcija. Tik man atėjus išjungia muziką. Gerai, pastovėsiu, pabūsiu, palauksiu, kol dar kas nors suges. Kam tos laikrodis? Kodėl skaičiai juda atgal? Ar mes sprogsim? Ar kartosim naujuosius metus?
Atleiskite, lietuviakalbiai. Vaką vadinu kokybišku projector mappingu. Bet priedo prie viso to tikėjausi bent jau kokio reivo vakarėlio šviesų ar muzikos. O gavome sulėtintą Kate Perry Wrecking Ball. Kiemas didelis, jame dar laužo akvariume matau. Kažkoks lęšis su liepsna. Smarkiai nesudomino, einu iš čia. Užmesiu akį Konstantinos ir Vydo skverą. Girdžiu smagią muziką. Matau užkandžių, kurių neįpirksiu ir nenoriu. O pasirodo, vyksta visai rimtas vakarėlis. Linksmai nusiteikusi publika, lazerių šviesos, tikras didžėjas ir kietas brokaliukas vardu Drakis. Užleisiu vietą jaunimėliai, kuris geriau jaučia ritmą. Gal ir nelabai į temą, bet negaliu neparodyti, kaip nuostabiai pasipuošęs senatorių pasažas. Pafantazavau, jog esu turčius, pasisotinės svajonėmis, einu toliau blūdyti po šviesų festivalį. Apsauginis saugo, kad niekas nepersilipštų per tvorą į prezidentūros kiemą. Užsukęs kaiminystėje radau sumažintą James Webb kosminį teleskopą. Patrukdysiu žmonėms darytis asmenukės, norėdamas pafilmuoti iš arčiau. Ir dar kartą įlysiu į kadrą. Žengiant Švento Ignoto gatve, žvilgsnį patraukia dar viena didžiulė projekcija. Kadangi projektorių turiu namuose, nestabdau veiksmo ir einu pro tuos, kurie dažnai mus stabdo. Esu prie Radvilų rūmų muziejaus. Ilga eilė kažko žada. Prailginsiu ją ir pasimėgausiu iš žvarbių žiemos šalčių. Bene geriausias šios dienos kadras. Idealiai sufokusuotas krentančios snaigės priešais automobilio žibintus. Kaip sraigės šliaužiam į paslaptingą pragarą. Šio festivalio instaliacija. Todėl bent trumpam užsičiauksiu ir leisiu pasimėgauti vaizdais.
mintis mane ir užlaikė. Iki pabaigos vos liko kelios minutės. Todėl mažai žingsniukais skubu į Šventos Kotrynos bažnyčią. Ir čia susidariusi eilutė. Ir viliuosi, kad dar mus visus įleis į vidų ir po to išleis. Atrodo kaip gigantiškas laumžirgis. Šventa vieta, negaliu nieko blogo sakyti. Paskutinė minutė ir ją paskyriau kamgi daugiau, jei ne projekcijai. Ir dar su skaitmeniniu floristiniu kilimu. Metas namo. Brendu per Vokiečių gatvę ir manau, kad kokiems 2 žiūrovams bus įdomu pamatyti Rotušės aikštę ir Vilniaus ledą. Šitas apvalus daiktas yra portalas. Tai tiesioginės transliacijos į kitas valstybės. O čia irgi daiktas. Buvusi tikra vokiška svajonė. 3 žiūrovui turėtų labai patikti šie kadrai. Už šio viešbučio patsai yra jau aplankytas Konstantinos ir Vydos skveras. Gal ten vis dar vyksta vakarėlis? Balius baigtas.